Sport In. Sportas su tavimi. Ričardai, tada tavo įspūdžiai ir šiaip klausimas toks, ar iš tikro, kas nepažaidus Australijoje, prieš šimtasius varžovus, psichologiškai nusiteikti prieš žaisti prieš varžovą, kuris daug galbūt gal bus kad nors geras žaidėjas, bet yra kokios kitos lygos. Su pirma, ką aš norėčiau pasakyti, tai pasveikinti Remigijų Budreką. Vedant Lietuvos teniso komandą 20 metų. Šiandien jubiliejus, kai Lietuva jau žaidžia 20 metų. Jo, sakė, iš tiesų 20 metų, ne? Ir pirmas komandos kapitonas buvo Remigijus. Dabar po 20 metų tęsia tą visą sekę ir norėjau pasveikinti. Su tapais, bet... Reikia pasveikinti. O ką apie Mašą norėčiau pasakyti, tai geras priešininkas, aš manau, aš tikrai turiu to potencialo, tikrai dar daug reikia dirbti ir kaip galbūt gal nežaidžiau aš to pati savo geriausio žaidimo, ką galbūt žaisti, to ir nereikėjo, manau, šiandien, ką tik tiek žaidžiau, dėl to tikrai yra labai džiugu, nes išsiveržėm 2-0 dabar, viskas gal pagrindinė, kad priklausysime Lietuvos dvejeto. Gal jau rytoj vakare galėsime lengviau atsipūsti, bet žinoma, bus matyti. O Tomas klausė dėl Australijos sunkesnių varžovų ir dabar, kai išeini žaisti su jaunesniais ir potencialiais, tai manau, toks yra kaip, kad jaudulys yra, bet nežinai, ko laukti iš to žaidėjo. Ir visuomet aš manau, palieka aiškiai visą tą galį, bet kartais pavyksta geriau, kartais blogiau, tai reikia tiesiog prisiderinti dėl visų sąlygų. Sako, žiūrėjau kas, taip šiandien buvo. Kaip jūsų rezultatas padovoja tada? Geras nuotaikas, gali biškai komandai keistis, matysim, bet Ričardas tikrai žais, o antras numeris dar neaišku, tai to rezultatas pasižiūrės į jį treniruoti. O jeigu rezultatas bus aiškus, tai Ričardas būtų jau sekmadienį dalykos. Ne visai paliko, bet padėrėte rytoje. O kalbame šios dienos mačą, tai Dovydas, aišku, spaudimas didelis yra, su pirmu numeriu žaidė, nors tas pirmas numeris, aišku, gal pasirinkti su kontra. Bet slėgimas vis tik didelis, jis nekratas, spaudimuose daug žaisti, žmonių daug. Tai manau, kad čia tiesinga, kad jam labai sunku buvo, bet būtų kiekvienam sunku žaisti. Ričardo patyrimas yra daug didesnis, tai su tą jaudulį stipriai susitvarko, nes jis iš principo jau nėra. O antras žaidėjas, Visokas, tai jis vienas perspektyviausių pasaulio žaidėjų. Bet mano nuomone, tai jis perspektyviausias žaidėjas yra grunto portų, nes ant greitų portų tai jis yra visiškai, nes... Judėjimas, aišku, geras, kojas greitos, bet matosi viską dirbama valandulto pagrindė. Ir visa metodika pastatyta, būtent ir taktika visa pastatyta ant gruntinio žaidimo. Tai man patinka visada, man pat mažiams labai greitas žaidimas, aš nesakysiu. O šiaip taip, žinoma, jis labai jaunas dar yra, perspektyvas labai geras turi. Žinoma, jis jau žaisi į gruntį. Jeigu treniruosis, jis labai sunkiai dirbs.